Antradienio infostudijoje matysite, jaunuoliams nėra ribų, jie siautėja ir niokoja žmonių turtą pietinėme mikrorajone. Bodesa investuoja į gamybinę įrangą. Šiauliuose eksponuojami Kauno tardymo izoliatoriaus nepilnamečių tapybos darbai. Labas vakaras, laikas susipažinti su svarbiausiomis antradienio naujienomis. Ačiū, kad esate kartu. Panašu, kad kartais jaunimas nejaučia ribų. Štai Lyros gatvėje gyvenanti moteris kenčia nuo kieme galimai girtuokliaujančio ir žmonių turtą niokojančių jaunimo. Situacija primena kovą su vėjo malūnais. Mat iškvietus policija, vaikai staigiai išsilaksto, o po bandymo pasikalbėti moteriai pradėta kerštauti. Vos ne kiekvieną dieną jaunimas neiškiomis medžiagomis aptaško langus ar spardo buto duris. Lyros gatvėje gyvenanti ponia Eugenija kenčia nuo pastovių jaunimo išpolių. Į kiemą prie jos namų labai dažnai ateina vaikai, kurie gadina ne tik bendrijos, bet ir asmens nuosavybę. Pastoviai pas mus savaitgaliais renkasi didelės grupės vaikų. Jie čia, man atrodo, kad narkotikus naudoja, geria, paskiau eina iš protų. Jaunimas gadina turtą, spardo suoliukus, teršia laiptinę ir neiškiomis keistomis medžiagomis apipurškia gyventojų langus. Po bandymo pasikalbėti su vaikais ir jų tėvais, Eugenija sulaukė tik dar didesnio keršto. Praėjo kokius 3 valandus, ir prasidėjo. Atvažiavo desantas. Paskui kiekvieną dieną, kiekvieną naktį ateina, apipurškia langus, apspardo duris. Čia mums prilaisti tokius skysčių lipnaus nuo pat dėžučių. Supinės nulaužytos, smėlių dėžė nulaužyta, čia tie langeliai irgi paleisti akmenį suskaldyti. Vienu žodžiu, ramybės nėra nei diena, nei naktį ir baisu. Panašu, kad barnis su vietos jaunimėliu primena kovą su vėjo malūnais. Mat pokalbį ir prašymai nepadeda, o atvykus policijos pareigūnams vaikai išsilaksto. Dar viena išeitis kreiptis į savivaldybę ar vaiko teisų tarnybą. Gyventojai, turėdami informacijos dėl daromo grubių triukšmo pažeidimo, gali kreiptis ir Šiaulių miesto savivaldybės administraciją, pateikdami miesto koordinavimo skyrių atskirą prašymą su tam tikra aiškia, konkrečia informacija apie triukšmą trikdančius asmenės. Dėl nepilnamečių galima kreiptis ir vaikų teisės apsaugos tarnybą, kurie taip pat irgi įvertins. Įsibaiminusi ponia Eugenija nemato lengvos išeities kovai su jaunimu, tad vilėsi jų supratingumo ir tėvų pagalbos. Aš noriu, kad jie paliktų ne tik mane, bet ir mūsų namo ramybėje. Tegu pagalvoja apie savo tėvus, kokią jiems garbėje daro, ką jie dirba. Net tokiu vaikai keliu einat, negalima šitaip elgtis. Po praėjusiais metais ilgą laiką Lietuvoje besitęsiančio karantino moksleiviai ir studentai kol kas dar neskuba užsiimti vietos bendrabutyje. Šiauliuose skirtingų švietimo įstaigų bendrabučiai renovuoti, tad sąlygos juose puikios. Pasak vadovų, reali situacija ir gyventojų skaičius paaiškės tik rugsėjį. Nors naujieji mokslo metai jau visai neuž kalnų, Šiauliuose profesinėje mokykloje ir Vilniaus universiteto Šiaulių akademijoje studijas pasirinkę studentai dar neskuba rezervuoti vietos bendrabučiuose. Galimai įtakos tam turi ir pandemija, mat praėjusiais metais didžiąją mokslo metų dalį mokiniai ir studentai mokėsi nuotoliu. Manau, kad pamatysim kur kas vėliau. Maždaug poreikius būsimų mokinių žinom ir taip pat kurie mokėsi ir anksčiau pas mus taip pat žinom. Tai įprastu metu bendrabučiai visi 3 mūsų turimi būdavo pilnai užpildyti, tai yra apie 700 vietų. Kol kas turime tikrai daug laisvų vietų, bet yra skambučių, klausia, kokia kaina bendrabučia, kada galima atvykti ir kada galima prisistatyti. Kainos bendrabučiuose nesikandžioja. Tarkim, Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos studentas, norėdamas gyventi 3 vietų kambaryje, kas mėnesį turėtų mokėti po 49 eurus. Ši suma auga, jei asmenys nori gyventi kambaryje po 2 ar po 1. Sumo Šiaulių profesinio rengimo centro bendrabutyje kur kas mažesnis. Praėjusiais metais moksleivis per mėnesį už kambarį mokėjo po 8 eurus. Praktiškai visi aukštųjų mokyklų ir profesinio rengimo centro bendrabučiai naujai renovuoti, tad gyvenimo sąlygos čia pavydėtinai geros. Bendrabutis tikrai yra labai gražus, atremontuotas, naujai baldai supirkti, virtuvės įrengtos, dušai, tualetai, virtuvėse yra įranga,
padaryta nauja, šaldytuvai ir visos mikrobangė ir viryklės. Du bendrabučiai yra pilnai remontuoti ir sutvarkytos visos sistemos, tiek šildymo, tiek elektros instaliacija pakeista, visa santechninė įranga, na ir visos kitos, ir kambariai visi yra suremontuoti, nauji baldai nupirkti ir tikrai esam pasiruošę. Pasak įstaigų vadovų, bendrabučiai labai svarbus visame mokymosi procese. Bendrabučiuose taip pat įrengtos ir poilsio zonos bei erdvios salės. Tai jauniems žmonėms, studijuojantiems universitete, yra svarbu būti toje pačioje aplinkoje, kur ir kiti studijuoja panašias arba kitas specialybės. Jausti tą studentiško gyvenimo pulsą. Na, antras dalykas, bendrabučiuose pas mus visuomet gyvena Erasmus studentai, tai jau šiemet labai laukiam ir jų. Tai apie 40-50 užsieniečių studentų. Tad bendrabutis gali tapti išties puikiais antrais namais, kuriuose gera, jauku ir netgi labai smagu. Panašu, kad mokytojai ruošiasi naujiems mokslo metams besiskiepydami. Šiaulių darželiuose pasiskiepijusių mokytojų skaičius procentai siekia 74, mokyklose 90, o neformaliojo ugdymo įstaigose net 100%. Pasak valdininkų, jei taip ir toliau, mokymo procesas nuo rugsėjo 1 vyks kontaktiniu būdu. Kadangi artėja mokslo metai, tai norėjosi porą žodžių užsiminti ir apie padėti mokyklose, kiek yra pedagogų pasiskiepijusių, kiek lopšeliuose, darželiuose. Tai keletą skaičiukų noriu pasakyti. Visumoje tai tikrai skaičiai, procentai, aš manau, yra geri. Ir kaip pavyzdys, lopšeliuose, darželiuose prieš mokyklinio ugdymo grupėse yra 38 mokytojai. Iš jų 28 pasiskiepė, tai turim 74%. Mokyklose nuo 1 iki 10 klasių. Nuo 1 iki 4 klasių yra 236 mokytojai, iš jų pasiskiepė 213, tai sudaro 90%. Gimnazijose yra 335 mokytojai, iš jų pasiskiepė 302, tai taipogi sudaro 90%. O neformalus švietimo mokyklose yra 191 mokytojas, iš jų 191 pasiskiepijas. Tai sudaro 100%. Šiemet minėdama 25-asias veiklos metinės, uždaroji akcinė bendrovė Bodesa kelia ne tik šampano taures, bet ir investuoja į gamybinę įrangą. Pasak įmonės atstovų, diegdama naujausias technologijas, įmonė siekia ne tik padidinti gamybos apimtis, bet ir pritraukti informacinių technologijų, elektronikos, mechatronikos bei kitų sričių specialistus. Vos prieš keletą savaičių Lietuvą atkeliavęs naujas inovatyvus laminuotos stiklo raižymo įrenginys antras pasaulyje. Vienas pas gamintoją, o kitą įsigijo uždaroji akcinė bendrovė Bodesa. Mes ilgai sekėme ir planavome šį pirkinį, nes kadangi tai yra inovatyvus. Kodėl inovatyvus? Todėl, kad reiškia, stiklo pjovimas yra vykdomas lazerinį diodo pagalbą. Tai leidžia ne tik pasiekti ypatingai aukštas kokybinis parametrus, tolerancijas, paklaidas, taip pat leidžia ir pasiekti didelį našumą. Jisai yra žymiai našesnis nei konkurentai. Pasaulyje gerai žinoma vokiečių Hegla kompanija specializuojasi plokščio stiklo raižymo, pjaustimo, robototechnikos įrenginių, stiklo transportavimo, sandėliavimo sistemų gamyboje. Naujausias Hegla ProLam 37 įrenginys stiklo apdirbimo pramonėje šiuo metu vienas inovatyviausių. Susijungia ir mechaninės dalis, robototechnika, tai yra, reiškia, optoelektronika, elektronika, programiniai visi dalykai, programos ir visa tai duoda vientisą gaminį, kuris yra, na, neturintis dar pakol kas analogų. Daugiau nei 500 tūkstančių eurų kainavęs naujasis Hegla ProLam stiklo raižymo įrenginys laminuotą stiklą pjauna lazerio pagalba. Čia šiuo metu visas tas vyksmas vyksta nukaitinimas plėvelės lazerinį šviesos diodų pagalba. Kaitimas vyksta labai ypatingai greitai ir tada paprasčiausiai yra
atjungiamas stiklai vienas nuo kito. Vokiečių gamintojų Hegla įrengimai maksimaliai palengvina prie šio įrenginio dirbančių operatorių darbą. Hegla stiklo apdirbimo įrenginių gamintojai rūpinasi ne tik savo gaminių testavimu, bet ir priežiūra bei darbuotojų apmokymu. Mano darbas – suprogramuoti lazerio pagalba pjaunamo stiklo įrenginį. Suprogramuotos operacijos automatiškai valdys visus šio įrenginio procesus. Naujausias technologijas diegianti įmonė šiandien didelį dėmesį skiria ne tik gaminamos produkcijos kokybei, bet ir darbuotojų profesionalumui. Kviečiame į įmonę darbuotojus, moteris, vyrus, kurie nebijo iššūkių, dirbant su sudėtinga įranga, turint tam tikras žinias IT technologijose, bet mes išmokysim, apmokysim, kaip reikia dirbti su šita įranga, tai karjeros galimybės ganėtinai didelės, atlyginimas vienas iš didžiausių Šiaulių apskrity. Uždaroji akcinė bendrovė Bodesa per pastarąjį dešimtmetį įmonės plėtrą investavo beveik 10 milijonų eurų. Tai viena didžiausių ne tik Lietuvoje, bet ir Pabaltijo šalyse stiklo paketų ir grūdintų stiklų gamintoje. Šiauliuose vyko Kauno tardymo izoliatoriaus nepilnamečių suimtųjų ir nuteistųjų tapybos darbų paroda Nupiešk Dievą, kuris yra šviesa, meilė, laisvė. Pasak projekto iniciatorės, užsiėmimo dalyviai nori griebėsi teptukų ir dažų, bent baltos drobės tapė tai, kas jų manimų yra gėris. Lietuvos probacijos tarnybos Šiaulių regiono skyriuje vyko nepaprasta paroda. Nepaprasta tuo, kad daugelis tapybos darbų autorių pirmą kartą gyvenime į rankas paėmė teptuką ir drobę. Projekto Nupiešk Dievą, kuris yra šviesa, meilė, laisvė, iniciatorė sako, kad nieko tokio jei čia neižvelgėte meno. Svarbiausia – pasistengti išvelgti nuteistųjų ir suimtųjų nepilnamečių sielas, kuriuose daug vilties, šviesos ir jėgų. Pataisos namuose nėra įprasta piešti, ten daug sportuoja, žiūri televizorių, skambinasi ir eina pasivaikščioti, tai yra tokios pagrindinės veiklos. Tikslas šito projekto buvo tiesiog, kad jie įsitrauktų ir vyktų toksai ugdymas, ir jie iš savo vidaus kažką labai tokio gražaus kitokio išreikštų negu paprastai kiekvieną dieną. Dažnai tokių projektų kaip šis visuomenė nemato, nes daugelis jų tiesiog vyksta tik įstaigų viduje, tad ši paroda yra puikiai terpė tai pamatyti. Šitą projektą tikrai pavadinsiu šviesių ir motivuojančių, ir ne tik tai, sakykime, nuteistiesiems, kurie dalyvavo šitam projekte su mūsų Fausta, bet ir mūsų visai pareigūnų bendruomenį, dirbančiųjų bendruomenį. Tai, kaip aš sakau, šito projektu sugebėta prakalbinti nuteistai, kurį galbūt visuomenė dažnu atveju nurašo į tas paraštės. Tai yra, kaip sakau, kažkada už tam tikrą negerą elgesį jis pakliuvo į mūsų įstaigą, visuomenė pasmerkė už jo padarytą nusikaltimą, o štai Fausta parodė, kad iš tiesų su jo galima dirbti ir galima kalbėti. Jau šį sekmadienį, rugpjūčio 15 dieną, visi šiauliečiai yra kviečiami į katedrą, kur Fausta Palaimaitė išsamiau papasakos apie šią parodą bei kvies tikinčius pasiklausyti šventų mišių ir pasimelsti už nuteistųjų ir suimtųjų nepilnamečių sielas. Na, o ši tapybos darbų paroda toliau keliaus į Panevėžio pataisos namų įstaigą. Netrukus kriminalai, sporto naujienos ir orai, o man jų metas atsisveikinti. Gražaus ir šilto vakaro visiems. Baisi avarija pasiglemžė jauno motociklininko gyvybę. Pirmadienio vakarą Šiauliuose Vilniaus gatvėje ties dvaro turgavietė blaivaus vyro vairuojamas automobilis Audi A4, persirikiuodamas iš pirmos juostos į antrąją, nepraleido ir susidūrė su tiesiai važiavusiu motociklu Honda, kurį vairavo 26 metų jaunuolis. Ta pati vakarą motociklininkas ligoninėje mirė. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Šiaulių miesto ir rajono policijos komisariato pareigūnai ieško iš namų Šiauliuose išėjusio ir iki šiol negrįžtančio nepilnamečio Luko Janučio, gimusio 2005 metais. Vaikinas yra apie 1,98 cm ūgio, vidutinio kūno sudėjimo, rudų plaukų ant kairės rankos dilbio turi tatiruoti su rožės ir kaukolės atvaizdu. Nepilnametis buvo pastebėtas Šventojoje ir Palangoje. Asmenis, žinančius vaikino buvimo vietą ar turinčius kitos reikšmingos informacijos, prašome informuoti vyriausiąjį tyrėją Artūrą Uznį nurodytais telefono numeriais arba elektroniniu paštu.
Šiaulių moterų komandos puolėja Justina Oficerovaitė ir toliau vilkės geltonus klubo marškinėlius. Su Justina pasirašyta nauja sutartis dar vieneriems metams. Šiaulių komandoje 19-metė krepšininkė praėjusiame sezone sužaidė 26 rungtynes. Juose vidutiniškai aikštelėje praleisdavo po 13,5 minučių, pelnydavo po beveik 4 taškus ir atkovodavo po daugiau nei pusantro kamuolio. Trečiadienis laukia lietingas. Artimiausia naktis numatoma debesuota. Daugelyje Šiaulių apskrities vietovių aukščiausia oro temperatūra sieks plus 16 laipsnių šilumos. Lietaus tikimybė labai didelė. Trečiadienio rytas išauš apsiniaukęs. Dieną sulauksime lietaus su perkūnija. Tik vakare dangus turėtų pragiedrėti. Šiauliuose, Kuršėnuose ir Naujojoje Akmenėje termometrų stulpeliai kils iki plus 18 laipsnių, o Pakruojyje iki plus 20 laipsnių šilumos. Pūs nepastovios krypties vėjas 1-3 m/s greičiu.